Labą dieną. Šiandien aš jums paskaitysiu, vaikai, ištrauką iš šitos vaikų literatūros klasikos knygos Anė iš Žaliastogių. Knyga parašyta jau daugiau kaip prieš 100 metų. Jau pakankamai sena. Jos autorė knygos yra Lucy Maud Montgomery, kanadiečių autorė. Knyga yra apie tai, kaip du vieniši brolis ir sesuo, Kadbertai, Matijus ir Merilė, pasiėmė auginti našlaitę, mergaitę, raudonkasę, Anę. Jie tikėjosi gauti berniuką. Ir kas iš to atsitiko? Atsitiko didelis džiaugsmas, laimė ir pilnatvė šitai šeimai, kurią atnešė raudonkasė, čiauškutė, pleputė, Anė. Šiandien paskaitysiu ištrauką, šiek tiek sutrumpintą skirelį, kuris vadinasi Lakios vaizduotės pinklės. Todėl, kad Anė turėjo nepaprastai lakią vaizduotę ir kaip jinai nuo to pati nukentėjo, prašom paklausyti. Ir vėl į Žaliastogius atėjo pavasaris. Nuostabus, nors ir permainingas, lietapėdis Kanados pavasaris. O ėjo jis tapčiodamas visą balandį ir gegužę, pramaišiui nešdamas tai švelnių, gaivių, tai žvarbesnių dienų su rožiniais saulėlydžiais ir gamtos atgimimo bei sužydėjimo stebuklais. Įsimylėjėlių tako klevai subrandino rausvus pumpurus, o aplink driadės verdenę iš po žemių įsiveržė jaunų paparčių garbanėlės. Plynėse už pono Silos launo žemių sužydėjo šilagėlės. Iš po rudų lapų blykčiojo rausvos arba baltos jų žiedų žvaigždutės. Visos mokyklos mergaitės ir netgi berniukai vieną nuostabią popietę įsiruošė jų rinkti į šviesę, skambę pavakarę, grįžo namos pilnomis rankomis ar pilnais krepšeliais tų žydinčių grožybių. Kaip man gaila žmonių, kurie gyvena kraštuose, kur nebūna šilagėlių, pasakė Anė. Diena sako, kad jie gal turi ką nors gražesnio, bet juk negali būti nieko gražesnio už šilagėlės, ar ne, Merilė? Ir dar Diena sako, kad jeigu jie nežino, kaip tos gėlės atrodo, tai jų ir nepasigenda. Bet man atrodo, tai ir yra liūdniausia. Mano manimu, nežinoti, kaip atrodo šilagėlis ir apsieiti be jų, tiesiog tragiška, Merilė. O jūs žinote, kuo aš laikau šilagėlės, Merilė? Aš manau, jos greičiausiai yra tų gėlių, kurios numirė pernai rudenį sielos, o čia jų dangus. Bet kaip nuostabiai mes šiandien praleidome dieną, Merilė. Pietavome tokioje dideliai įduboje ant samanų prie senojo šaltinio. Kokia romantiška vietelė. Čarlis Launas pasiūlė Arčiui Giliui peršokti per šaltinį ir Artis peršoko, nes jam tai buvo iššūkis. Niekas kitas iš mūsų mokyklos irgi nebūtų atsisakęs to padaryti. Dabar tarp mūsų iššūkiai labai madingi. Ponas Filipsas visas gėlės, kiek surado, atidavė Prisai Andrius. Ir aš nugirdau, kaip jis pasakė, laukų gėlės, širdies gėliai. Aš žinau, jis to žodžiu surado knygoj, bet vis dėlto tai bylojo, jog jis turi mažumėlę vaizduotės. Vieną birželio vakarą, kai sodai vėl buvo apsipylę rausvai žiedais, kai ir vėl sidabriniais balsais kurkė varlės balose prie spindinčio vandens ežero, o ore tvyrojo žydinčių dobilėlių kvapas ir eglyno balzamas, Anė sėdėjo savo palėpės kambaryje. Ji ruošė pamokas, tačiau prietema vis gilėjo ir nebegalėjo skaityti, tad ji, išplėtusi akis, užsisvajojo, žvelgdama pro sniego karalienės šakas ir vėl aplipusias žiedų kuokštais.
Sniego karalienė buvo žydintis medis po Anės langu. Anė mėgdavo duoti daiktams ir augalams vardus. Mažasis palėpės kambarėlis iš esmės nebuvo niekiek pasikeitęs. Sienos tokios pat baltos, pagalvėlė adatoms tokia pat putli, kėdės tokios pat kietos, geltonos ir tiesios. O vis dėlto bendras kambario įspūdis buvo kitoks. Pilnas kažkokios naujos, pulsuojančios, visą persmelkusios gyvybės, visiškai nepriklausančios nuo mokyklinių vadovėlių, nuo suknelių ir kaspinų ir netgi nuo mėlynojo asočio ant stalo, tirštai prigrūsto žydinčių obels šakų. Sakytum, visos svajonės, tai snuduriuojančios, tai nubundančios, guviosios kambario gyventojos galvoje įgavo regimą, nors ir neapčiuopiamą pavidalą, ir užklojo plikas kambario sienas nuostabiais, permatomais vaivorykštės ir mėnulio šviesos audiniais. Ta akimirka kambarėlin įžengė Merilė. Ant rankos persimetusi keletą, ką tik išlygintų mokyklinių Anės prijuoščių. Ji užkabino jas ant kėdės atlošo ir prisėdusi atsiduso. Ta popietė jai ir vėl skaudėjo galvą. Ir nors dabar skausmas jau buvo praėjęs, Merilė jautėsi, kaip pati sakė, iškankinta. Anė pažvelgė ją su užuojauta. Iš viso širdies norėčiau, kad galvas skaudėtų man, o ne jums, Merilė. Dėl jūsų su džiaugsmu iškešiau tą skausmą. Sakyčiau, tu ir taip mane pavadavai, nudirbai šitiek ruošos darbų, pasakė Merilė. Ir atrodo neblogai su viskuo susidorojai ir padarei mažiau klaidų negu visada. Žinoma, krakmolyti Matijaus nosinių visai nebūtina. Be to, žmonės išovė į orkaitę pyragą, kad sušiltų pietums, paprastai jį išima, kai sušyla ir suvalgo, o nepalieka, kad suanglėtų. Bet akivaizdu, jog tau šitie dalykai atrodo kitaip. Kažkodėl nuo to galvos skausmo Merilė visada juokaudavo kandžiai. Oi, labai atsiprašau, polėsi atgailauti, Anė. Kai kišau tą pyragą orkaitėn, taip nesikiu apie jį ir nepagalvojau, kol jūs dabar man priminėte. Nors instinktyviai jaučiau, kad ant stalo kažko trūksta. Šįryt, kai jūs palikote mane šeimininkauti, tvirtai nusprendžiau nieko neįsivaizduoti, o laikytis įsikibus vien faktų. Ir išsik visai gerai ėjosi, kol įkišo orkai ten tą pyragą. O tada apėmė tokia neįveikiama pagunda įsivaizduoti, jog esu užburta princesė, įkalinta tokiame bokšte, o žavus kunigaikšti šoliuojant juodo kaip anglis žirgo manęs išvaduoti. Štai taip ir užmiršau orkaitėje pyragą, o kad krakmolinų nosinės nė nenutuokiau. Visą laiką lygindamas kalbinius stengiausi sugalvoti vardą naujai saleliai, kurią su Diena aptikome prie upokšnio. Kokia ten žavinga vietelė, Merilė. Ten auga du klevai ir aplink ratų vingiuoja upokšnis. Galų gale man toptelėjo, jog būtų nuostabu pavadinti ją Viktorijos sala, nes mes ją aptikome karalienės Viktorijos gimimo dieną. Mes abi su Diena ištikimos karalienės gerbėjos, tik man labai apmaudu dėl to pyrago ir nusinaičių. Aš taip stengiausi būti gera, nes juk šiandien metinės. Ar jūs prisimenate, kas nutiko lygiai prieš metus, Merilė? Ne, aš nieko ypatingo neprisimenu. Ak, Merilė, lygiai prieš metus aš atvykau kau į Žaliastogius. Niekada šito neužmiršiu. Tai buvo posūkis mano gyvenime. Žinoma, jums ta diena neatrodo tokia reikšminga, o aš išgyvenau čia jau metus. Labai laimingus metus. Žinoma, turėjau ir nemalonumų, bet juk žmogus gali išpirkti savo nuodėmes. Ar jūs, Merilė, nesigailėte, kad mane paėmėte? Ne,
Nepasakyčiau, kad gailiuosi, atsakė Merilė, kuri neretai stebėdavosi, kaip jie anksčiau galėjo gyventi žaliastogiuose be anės. Ne, visiškai nesigailiu. Jeigu baigiai ruošti pamokas, Anė, norėčiau, kad nubėgtum pas ponę Barį ir paprašytum paskolinti Dianos prijuostės raštą. Ak, bet jau tamsu, šūktelėjo Anė. Per tamsu, argi? Juk dar tik prieblanda. O tu bala žino, kiek kartų esi tenėjusi, išties visai sutemus. Geriau aš naisiu ryt anksti iš ryto, karštai maldavo Anė. Atsikelsiu su saulė ir nueisiu Merilė. Kas tau dabar užėjo, Anė Šerli? Aš noriu tą pavyzdį išsikirpti dar šį vakar. Eik tuo jau pat ir paskubėk. Tada man teks eiti aplinkui vieškeliu, pasakė Anė, nenorom siekdamas skrybėlaitės. Vieškeliu, kad užgaištum pusvalandžių ilgiau. Nesuprantu tavęs. Aš negaliu eiti per Vaiduoklių mišką, Merilė. Beviltiškai klyktelėjo Anė. Merilė apstulbo. Per Vaiduoklių mišką. Kas tau galvoj pasimaišė? Kas po galais tas Vaiduoklių miškas? Tas eglinėlis už upokšnio, sušnipždėjo Anė. Kas per nesąmonės? Niekur pasaulyje nėra jokių Vaiduoklių miškų. Kas tau prišnekėjo tokių niekų? Niekas, prisipažino Anė. Mes su Diana tiesiog įsivaizdavome, kad tai Vaiduoklių miškas. Visos vietos čia aplinkui tokios nuobodžios. Ir mes taip susigalvojome, kad būtų linksmiau. Pradėjome balandžio mėnesį. Vaiduoklių miškas juk taip romantiška, Merilė. Eglinėlį pasirinkome dėl to, kad jis toks tamsus. Ach, kokių baisenybių mes prisigalvojome. Štai maždaug tokiu laiku palei upelį ima vaikščioti baltoji dama. Jinai gražu rankas ir vis suvaitoja. Ji pasirodo tada, kai kas nors iš šeimos turi mirti. O nužudyto kūdikio šmėkla dažniausiai pasirodo prie tinginių laukymės. Ji prisėlina prie tavęs iš už nugaros ir uždeda tau ant rankos šaltus pirštus. Štai taip. Ak, Merilė, vien pagalvojus apie ją visą sudrebu, o taku pirmin atgal vaikščiojo žmogus be galvos. O iš medžių lapijos į tave rūščiai žvelgia skeletai. Ak, Merilė, aš ne už ką dabar sutemus neisiu per Vaiduoklių mišką. Esu tikra, jog iš po medžių pasirodys baltos būtybės ir mane pačiups. Na, jūs tik paklausykit, pagaliau sušuko Merilė, kuri iki tol stovėjo lyg žadą praradusi. Anė, Šerli, nejaugi nori pasakyti, kad iš tikrųjų tiki visom tom bjauriom nesąmonėm, kurias pati susigalvojai. Ne visai tikiu, sutriko Anė. Na, bent jau dieną tai netikiu, bet kai sutemsta, Merilė, tada kas kita? Juk tada vaiduokliai rima vaikščioti. Tokių dalykų, kaip vaiduokliai, iš vis nėra, Anė. Yra, Merilė, energingai tikinėjo Anė. Pažįstu žmonių, kurie jos matė, ir tai labai garbingi žmonės. Čarlis Launas sako, kad jo senelė matė jo senelį genantį karves namo iš ganyklos, nors jis jau prieš metus buvo miręs. Jūsgi žinote, Čarlio Launo senelė šiaip savo nekalbėtų, ji labai religinga. O ponios Tomas tėvą vieną naktį persekiojo ugninis avinėlis, kurio galva buvo nupjauta ir laikėsi tik ant odos. Jis sako, supratęs, jog tai jo brolio šmėkla ir jog tai perspėjimas, kad po 9 dienų jis mirsęs. Tada jis nenumirė, bet po 2 metų vis tiek numirė. Taigi matot, jog tai tikra tiesa, o Rubina Gilis sako, Anė Šerli, griežtai nutraukė ją Merilė, kad daugiau niekad negirdėčiau šitokių tavo klejojimų. Aš visą laik nerimavau dėl tavo vaizduotės, bet jeigu jau prieini iki tokių dalykų, daugiau šito nepakęsiu.
tuo jau pat eik pas barius ir eik per eglinėlį. Ir tegul tai bus pamoka ir perspėjimas. Ir kad daugiau man nė žodžio apie vaiduoklių miškus. Anė galėjo maldauti ir verkti kiek nori, ji tą ir darė, nes baimė, kuri kaustė, buvo kuo tikriausia. Ji pateko į savo vaizduotės pinkles. Sutemus eglinėlis jai imdavo kelti mirtiną baimę. Tačiau Merilė liko nepermaldaujama. Ji nulydėjo virpančią vaiduoklių pranašę iki šaltinio ir liepė jai eiti per tiltelį tiesiai į tamsui vaitojančių damų ir begalvių šmėklų prieglobstį. Ak, Merilė, kaip jūs galite būti tokia žiauri, sukūkčioja Anė? Kaip jūs paskui jausitės, jeigu kokia balta vėlė sučiups mane ir nusineš? Rizikuoju, negailestingai pasakė Merilė. Tugi žinai, aš žodžiais nesišvaistau, išgydysiu nuo vaiduoklių tavo vaizduotę. Žygiuok man tuo jau pat. Ir Anė nužygiavo. Klupčiodama perėjo tiltelį ir drebėdama patraukė kraupiuoju prietemoje skendinčių taku. Ta kelionė jie atsiminė visą gyvenimą. Skausmingai apgailestavo, jog duodavo valią savo vaizduotei. Už kiekvieno kupsto šmėkščiojo jos pačios pramanyti bildukai, tiesiai ją šaltas be kraujas rankas, stengiasi subčiupti įsibaiminusią mažylę, kuri pati ir paleido juos į pasaulį. Atpleišiojusi balto beržo tošelė, kurią vėjas išputė iš daubos ir mėščiojo virš parudavusių giraitės lapų kilimo, sustingdė širdį. Kai dvi ilgos sausos šakos barkštelėjo viena į kitą, Anės kakta išrasojo. Staigi virš galvos pranėrė šikšnosparniai, priminė jai kažkokias nežemiškas būtybės. Pasiekusi pono Viljamo Belo laukus, ji puolė bėgti lyg vėjama baltųjų vėlių ir atsidūrė prie barių virtuvės durų visiškai be kvapo, vos įstengė išlementi, jog jai reikia prijuostės rašto pavyzdžio. Dianos nebuvo namie, taigi jokių priežasčių pabūti ilgiau. Prieš akis siaubinga kelionė atgal. Anė keliavo namo užsimerkusi, jau geriau tegul ištykštas smegenis atsitrenkusi medį, negu išvysti baltąją vėlę. Galų gale pertipenusi per tiltelį, su palengvėjimu giliai įkvėpė. Na, tai niekas tavęs nepagavo? Be jokios užuojautos balse paklausė Merilė. Ak, Merilė. Merilė, sukaleno dantimis Anė, po šito ėjimo man bus gerai ir nuobodžios vietelės. Taigi, tokia ištrauka apie vaizduotės pinkles. Ačiū Jums.